Sveiki, BT remonto žiūrovai. Na va, pakeitėm uždaromą armatūrą ir dabar parodysiu, kaip aš teisingai paleidžiu šaltą arba karštą vandenį į stovą. Va, žiūrėkit, pas mus va, seni ventiliai, ne, guli keisti. Keitėm vieną stovą, keitėm kitą stovą. Ir kad šiukšlių neprivaryt, kadangi vamzdis surūdijęs, tai aš kaip aš paleidžiu. Atidarau du ventilius, kadangi du stovus keičiau. Ir po biškį atidarau vandenį. Ir dabar, kad iš trasos prasiplautų visas brudas, jis dabar va čia jis išbėgs. Visas brudas ne į butus, o čia išbėgs. Šitą procedūrą aš jau padariau, tiesiog noriu jums parodyti. Po to, kaip mes praplojam, jau švarus pradėjo bėgti. Tada uždarėm, biškį leidžiam, kad į stovą vanduo pakiltų. Kada pakils į stovą vanduo, vėl uždarom ir vėl atidarom. O tą darom specialiai tam, kad matot, kiek bruda, koks rudas. Kad likučiai, kurie yra būtuose, išbėgtų čia nais. Galim pakartoti tą procedūrą kelis kartus. Vėl biškį prileidžiam, kad neužkimtų šiukšlės maišytų žarnelių. Dabar va, prisileido į stovą vanduo, vėl uždarėm ir vėl išleidom iš stovo vandenį. Kad visą šiukšlių likučiai ne ant kranų nusėstų, išbėgtų į rūsį. Ir va taip gali kelis kartus pakartot, kol nepradės švarus vanduo bėgti. Va tokios rekomendacijos. Po biškį darinėjom kranus, nes žarnelės gali būti senos, kad hidrosmūgis nepaplėštų žarnelių. Po biškį praleidom, čia 5 aukštų namas, greit prisipildė. Viskas prisileido, atidarėm iki galo. Nu ir čia ta pati procedūra, aš buvau padaręs, tai dabar iki galo irgi atidarau. Viskas. Nu, va, tokia darbų eiga turėtų būti. Tiek, galbūt šitą informaciją kažkam prireikia. Visiems geros dienos ir iki.